siekia mokinių pamokos tema įvairiapusiškai lavinti, fiziškai grūdinti. Kūno kultūros pamoka vyks lauke, todėl būkite pasiruošę tinkamą aprangą pagal orą. Žaisime judriuosius žaidimus lauke. Išmoksite keletą naujų žaidimų. Pirmasis žaidimas – gaudynės poromis. Reikėtų žaidėjams susiskirstyti poromis. Viena pora gaudytojai, kurie stengiasi sugauti kitas poras. Žaidžiama nurodytoje aikštelė. Porose pasileisti rankomis negalima. Antrasis žaidimas – ne žaidimas, o užduotis – bėgimas ir šuoliukai šaudykle. Reikia pažymėti 10 metrų atkarpą lygioje aikštelėje. Į vieną pusę bėgti atgal, grįžti šuoliuojant vieną koją. Kartoti 2-3 kartus, galima ir lenktyniauti. Trečioji užduotis – žaidimas slėpynių vietoje. Žaidžiama nurodytoje aikštelėje. Ketvirtoji užduotis – tolygus bėgimas kiekvienam parankia sparta vietovė, įrinkiant natūralis kliūtis. Bėgimas gali trukti iki 2 minučių. Kliūtis gali būti kalneliai, šakos, medžiai. Baigiant pamoką, nepamirškite kvėpavimo atsipalaidavimo pratimų einant ratuku. Taigi, grūdinkite savo organizmą, žaiskite lauke. Sėkmės!